Na ką, sveiki atvykę į mano kanalą, šiandien tokia rimtesnė tema. Mokami parkingai, autohofai, trakstopai ir taip toliau. Tai ką, pradedam, ne? O rimtesnė tema, norėčiau pakalbėti tokia, kad mokami parkingai, autohofai, trakstopai ir taip toliau. Ir mokami dušai vairuotojams. Pamėginsiu neišsiplės, padaryti trumpą, aišku, video ir savo pamąstymus. Aš galvoju, kad pavyzdžiui, per pirmą lockdowną, kai buvo COVID-jus užsukęs į svečius, kiek apvažinėjau visur, Ispanijoje netgi labai daug, kur netgi uždarinėta buvo, net į tūliką neįleido, karočia. Ale COVID-jus labai gali užpulti ir kasti, bet čia kiekviena nuomonė yra ir ne apie tai šiandien. Šiandien pakalbėsime apie tai, kad paprasti dalykai tokie, pavyzdžiui, Vokietijoje, taipogi, kiek aš žinau, buvo, kad kitur netgi neįleido per COVID-į ir taip toliau, bet čia vėlgi yra atskira tema, jeigu nebuvo pasiskiepęs, bet čia vėl kita tema. O pagrindinė šio vakaro tema yra tokia, kad iš nuobudulio, šiaip senai labai sukos galvoja man šitą temą, ir šiandien, kadangi manęs neiškrovė, tai... Sakau, pat susuksiu vidusiuką. Tai va, tema. Autohofai, trakstopai. Ir visi mokami tūlikai ir taip toliau. Ir paskui norėčiau labai sužinoti jūsų nuomonę komentaruose. Kad parašytumėt komentarus, paliktumėt savo nuomonę. Nes įdomu, ar aš vienas pats taip galvoju, ar yra daugiau taip mąstančių. Vienas žodžiu. Kad vaizdas biškį linguojas, nekaip kaip dėmesio, čia mano Fotix, čia ant stovo labai linguojas, kiekvieną kartą, kai pravažiuoju fūrą, nes tu ten yra kelias, čia yra bėgiai traukinio. Mašinas vežiuoju, čia zebriugiai, kur stovo. Tai ką, pradedam, ne? Tai vat, Vokietijai vienintelis autohofs buvo padaręs, kad vairuotojam dušai buvo uždyka. Per pirmą, per antrą lockdowną netgi parkingus padarė uždyka ir nereikėjo mokėti. Šlagbaumus atidarė, viskas, važiuojat, miegat, nahaliavo, maudotas, nahaliavo. Ta autohofų grupė, hojera, ne, pas juos yra visur tūlikai uždyka. Ir prieš tai galėjai su hojere kortelė nusimaudyti taipogi uždyka, bet prasidėjo nesąmonės, pradėjo vairuoti tarpusavį dalintis. Ir su 5 žmonės tą pačią kortelę nusimaudo ir, ta prasme, užraukė ir šitą. Bet čia yra ne esmė. Čia patys vairuotojai prisišiko, bet esmė yra ta, kad aš manau, kad vairuotojom, ypatingai ten, kur tu susimokė už parkingą, turėtų būti tiek tūlikai, tiek dušai uždyka. Pavyzdžiui, kaip Prancūzijoje, ne, mokam keli. Rutiersos turi arba valgyti, arba susimokėti už dušą. Tuose, kur aš stovėjau. O, taip nenuėsi paprastai, irgi neįleis. Nežinau, gal yra kažkur ir uždyka. Tai va, nežinau, kiek kur buvau. Net kitur, kad tualetų pasinaudoti, čia aš ant Belgijos Prancūzijos sienos kalbu, šis yra tarp kiko video čia, kai važiavau į Ispaniją, pirmą reisą sukau su dideliu reduktoriu. Tai ten, ta prasme, tu turi kažką užsisakyti, atsigerti, neužtenk, davai sakau, užsisakysiu alaus, kad tuliku pasinaudoti, nu, tos vien dužo, net. Turi, taip, meniu sakytis, nu, gerai sakau. Tai va, mano numerė toje, kad, pavyzdžiui, nelabai suprantu, yra labai su materialinta visi dalykai, kad iš bet ko išpeš pinigus. Pavyzdžiui, tokiem kaip vairuotojams turėtų būti iš visų uždyka tiek tualets, tiek dušas, tarp suteikti visas sąlygas, kad normaliai nusimaudė taip toliau. Nes yra daug tokių, kuriems, pavyzdžiui, ar gaila, ar jisai neturi tų 3 eurų ir jisai mėnesį laiką nesimaudo. Ir po priekabą šik, ta prasme, liaudiškai pasakius. Nes apie tą patį hojerio to hofą, kur va, pasakau, ta visa grupė, plečiasi jie labai super, galėtų visą Vokietiją užimti, tai būtų va, o, bet taip dėja nebus. Nors jie status labai daug. Tai... Ten, kur mes Hamburgė dažnai stovom, kaip ir jau pažįstam, mes esam su ūkvedžiu. Ir šiaip jis išnekėjom. Myšbambolių primėti, tai žinai, blemba, sakau, ta prasme, tai tūlikai, sakau, čia blemba, per parkingą, nu, tūlikai uždyka, tūlikai išvariausi. Ta prasme, nu va, tip top. Sakau, ta prasme, myšti bambolį dabar. Aš, sakau, nesuvokiu. Baigtų, sako. Čia savo gėlytės.
Sako, iki pastato 50 metrų, iki tualeto dar 10 metrų ir sako, nu, plėšiuką po priekabą. Bet čia kiaulės liks kiauliam, žinai, ir taip toliau. Bet mano nuomonė turėtų būti taip. Tiek Olandijoje, aš esu ėjęs į dušą už 6,50 € ir dušas toks, kad ta prasme, nu, ėjau maudytis, nes buvo vasara, vis tiek suprakaitavęs. Ir ėjau maudytis tam, kad tikrai, tikrai būtinai reikėjo ir aš tai negalėjau dieną laukti. Tai 6,50 € bet dušai tokie, kad aš būčiau geriau, čia nuėjęs iš kanistro nusimaulęs realiai. Baisus, baisus dušai buvo. Bet čia ant sienos gal turbūt dėl to. Va, tai mano nuomonė būtų toja, kad nežinau, gal kažkam čia reikia parašyti laišką, čia į kur, į Strasbūrą reikia rašyti, jeigu kas nors žino, parašyti, ar į Briuselį tiem dundukam ten parašyti. Laišką ne piktą, o gražų, kad Hebra, davai, padėkit vairuotojams. Nors, prieisiu dabar, šokinėjau nuo temos prie temos, bet dabar peršoksiu į kitą temą. Jeigu jie nori padaryti autonominį vairavimą, tai reiškia, kad nori atsakyti vairuotojui laikui bėgant. Tai vėlgi pagalvojus, kam jiems suteikti geras sąlygas vairuotojams, tai kad nereikėtų išmesti iš darbo, kad patys išeitų turbūt. Taip dabar daro tokias sąlygas. Nu, mano tokia mintis, nes kem penkios kabinoj, tipo, draudžiama daryti yra. Hebra, aš tai juokiausi iš to įstatymo, galvoju, wow. Nes sako, nėra dušo, nėra tipo tualeto, žinai, sąlygos yra baisios. Nežinau kaip kiti, bet ta prasme, aš tai labai gerai jaučiuosi kabinoj. Aš turiu labai patogią lovą, turiu teliką, turiu Xboxą. Namie, ta prasme, miegamajam, tai irgi nėra tualeto. Ar kas nors laiko tas bijo tutuliką tą pasidėję prie lovos. Nes, nu, ta prasme, kad nereikėtų vaikščioti, nes yra labai nehumaniškos sąlygos. Nes neturit miegamajam tualeto. Tai. Ir taip pat taip tu grįžti, pavyzdžiui, tik permiegot. Aš nekalbu apie tuos ten, kur tik tai seleika dedi ir paskui, žinai, apsitrydę į priekabą jau nebeįlipę miegą. Aš kalbu, ta prasme, labai daug kas yra pradėję, pavyzdžiui, vaikščioti, su dviračiais važiuoti, sportuoti. Tai tu realiai grįžti tik tais permiegot ir viskas. Ir daugiau nieko, daugiau nieko. Ane? Tai kokios čia yra nehumaniškos sąlygos, aš nelabai įsivaizduoju, ką jie ten kur žiūrėjo, pasižiūrėjus fūrų vergai, ar vokiečiai buvo padarę oficialų video, tai motelis yra, ta prasme, nehumaniškos sąlygos, kai tu su 8, 6 vienam kambary miegi, čia yra nehumaniškos sąlygos. Tai žinot, tada geriau pas save fūrų miegu negu tokiam. Ne, visų pirma, nei tu pasilisėsi, nei ką. Bet ką, baigiam su ta tema, pradedam toliau vystyti temą su autohofu dušais ir tualetais. Gerai, 7 centų išleidi, čia 7 centų, 5 centų gauni atgal. Dabar pabrangino, mačiau 1 € kai kuriuose vietose aplink Berlyną. Tai aš sakyčiau, kad padavė rakčiukus, nuėjai į dušą, išsimaudė, apsisukai ir išėjai, turėtų būti už dyką iš tikrųjų vairuotojams. Aš suprantu, kad reikia mokėti algas. Bet ar man pasakyti, kaip, pavyzdžiui, hojeriai būdavo tulikai, nu, tulikai yra už dyką. Ne? Bet tu susimoki už dušą, pavyzdžiui. Ten dušas yra toks, kad po kiekvieno žmogaus dušas yra išplaunamas. Yra valytojas, kuris dirba praktiškai 24 valandas, yra, nu, keičias pamainom. Ne? Tai tu išsimaudė, parnešė raktą, padėjai, nuėjai į dušą. Ne? Aš tokį dušą suprantu. Tu į tą dušą niekada neįeisi, kol jis nėra išvalytas. Va. Tai tu įeini į švarų dušą. Realiai gali plika subinę atsisėti ant žemės. Išdezinfekuoji, viską padarė, kaip priklauso. Bet yra tokių dušų, kur tu susimoki 4 € ir tu įeini ir galvoji, va. Ir jeigu būni labai nesuprakaitavęs, esu ne kartą grįžęs atgal, sakau, va, norėčiau savo 3 € atgauti. Yra jūsų reakcija ir sakau, aš neisiu į dušą, nes sakau, jūs turite pirma išsivalyti. Nes, nu, tikrai, tikrai, kušplaukiai, kojinės, siena, nu, nežinau, ar nudročinta, ar ten nosipūtės, čia, nu, vienu žodžiu. Tai va. Tai kur rašom laišką, Hebra? Kur rašom laišką? Davai visi bendrom jėgom, furistai, ne furistai, tie, kas nesivažinėjai, sėdi namie prie savo žydrųjų ekranų ar telefoną pasiėmęs, žiūri šitą video, kad šiek tiek suprastumėt, realiai, dušai 3, 4 €, 4,50, 6 € kaip nori taip daro, ne, vairuotojai. Kodėl negalėtų padėti, pavyzdžiui, už dyką?
Už dyką vairuotojų dušą, už dyką, kad būtų suteiktų patys visas sąlygas. Tai va, kur rašom laišką? Ar čia reikia rašyti į Strasbūrą, ar čia reikia rašyti, karočia, į Belgiją? Dabar pamėginam bendrom jėgom parašyti laišką, nes aš šiaip pamašiau čia praeitą dieną. Nes galvoju, nu blemba, nu yra žiauru iš tikrųjų. Tai kodėl negali padaryti visko nemokamai? Tai jeigu žinot kas nors, kur reikia rašyti laišką, čia reikia bendrai, kad visą Europą apimtų. Ne tik, pavyzdžiui, kad ten Vokietija ar ten Olandija. Reikia, kad atsižvelgtų visų šalių bendrai. Gal yra kažkoks iržas, yra mokami keliai, yra tas anas. Gal kažkur kažką padalinti. Nebevokt gal tiek. Nors ką aš išneku, kas to nebevoks. Kas vokia, tas ir voks, ne? Tai va, čia tokie va pamąstymai mano. Ir man labai įdomu, ką jūs galvojat. Ar turėtų būti dušai nemokami vairuotojams, ar ne? Kitas dalykas, man labai patinka, kad iš tikrųjų galėtų būti netgi kolonėlės ant autobano, galėtų būti džiovyklė ir skalbimo mašina. Nes autohofose yra, tam pačiam hojerį, nu, vienu žodžiu, aš miniu hojerį labai dažnai, nes yra topinis autohofas, topinis. Hojerį dabar man nebe 7, dabar yra 8 eurai, bet tu atneši maišą, padėjai savo rūbus plauti, pasakyk, kad nori pasiimti, aišku, jeigu turi laiko, ne? Ten daleiskim, atvažiavai 3 valandą į autohofą, ir tu 3 valandą išvažiuoji, ir ten antrą nakties pasakėjai, viskas tavo užplovė, sulankstė gražiai. Nereik nei miltelių, nei nieko, rūbai kvepia, viskas išplauta, sutvarkyta, sudėliota. Vienu žodžiu, viskas yra top. Už skalbimą aš nieko nesakau, mokėti reik, susimokėti reik, nes namie irgi. Ne? Vandenį naudoja, elektrą naudoja ir taip toliau. Bet aš galvoju, kad dušiukai ir tolečiukai, ten kur yra toletai mokami, turėtų būti vairuotojams nemokami. O dušai visur turėtų būti mokami. Ypatingai ten, kur mes atvažiuojame į autohofą. Dabar yra tokių autohofų, aš iš šelą vieną autohofą buvau papuolęs. 25 eurai parkings dienai. 25 eurai. Ir tualetas 50 centų. Ir dušas 3,50. Jo, okei, dušas ten buvo švarus, tūlikai irgi švarus, bet čia yra neesmė. Ta prasme, tu susimoki tokias babkes ir tu dar mokės, kad čia kiekvieną kartą eidams į tualetą ir eidams į dušą. Ta prasme, aš čia matau labai didelę neteisybę. Čia yra didelė, didelė neteisybė. Ir aš nelabai suprantu, su kuo jie galvoja. Galėtų kažkokius, tai ta prasme, vairuotojams žetonus padaryti į tūliką nuėti. Juk tai nein šniūrais. Ir dėl to paskui verkšan, o, numyšti pakampiai, ten prišikta, ten numyšti, tai toliau. Tai padarykit, uždyka. Nes aš, pavyzdžiui, tai ačiū Dievui, kad dabar padarė daug kur su kortelė gali mokėti. Prilėtai susimokėjai ir viskas. Man yra buvo tokių bairių, kad susuko vidurį, vidurius ir aš atbėgu į tūliką, o aš neturiu smulkių, va trūks 10 centų ir aš negaliu eiti į tūliką. Aišku, lindau per tą ir viskas. Tai parašo 50 eurų baudą, gal eikit jūs pis, pritriesiu čia prie to viso mokėjimo ir viskas. Nes ką daryti, ne visi turit grinų. Ne visi turit grinų, ta prasme, ir taip toliau. Tai va, viskas, nebesiplečiu. Parašykit, ką jūs galvojat. Ir ką darom, ir kur rašom laišką? Bendrom jėgom gal ką nors sugalvosim. Ar kokią peticiją gal reikia padaryti? Ar kaip tos peticijas veikia, žinai, Europos parlamente, ar Strasbūrs, tai ne, žmogaus teisės, ne? Tai va, ar peticiją kažkokią reikėtų pakurti, anglų kalbą? Ha? Ką galvojat? Kaip manot? Tai va, viskas, nebesiplečiu. Ačiū visiems, kad žiūrėjot. Parašykit savo nuomonę, būtinai komentaros, būtinai. Ir aš pasitengsiu kiekvieno komentarą atrašyti, nors taip pat taip pasižiūriu į komentarus. Mažai pas mane jų yra, tai visus peržiūriu ir visus tengiuosi atsakyti. Jeigu kartais kokį praleisiu, tai nu, nepykit. Peržiūrėsiu ir pamatęs atrašysiu. Tai va, ačiū visiems ir iki sekančio mano video. Pau, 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 pau.